Laidos rėmėjas Volit. Sveiki, šioje laidoje jums parodysime medžioklę, kuri įvyko Šiaulių rajone Pakapės medžiotojų būrelyje. Pakapės būrelis vienas iš 33 klubų registruotų Šiaulių medžiotojų ir žvejų draugijoje. Medžioklėje su varovais, kaip įprasta, dalyvauja beveik visi medžiotojai. Bandysiu padaryti gražią medžioklę, ne? Norėtų pasisakyti būrelio vadas Darius Balčiūnas. Visus noriu pasveikinti su praėjusią Huberto dieną, medžiotojų globėjo diena, tai visi su praėjusią švente. Norėčiau pristatyti varovų vadovą, kaip turėtų būti, tai bus Virgis. Varovų nėra daug, bet ten tie varymai tokie siauri. Aišku, išsirinksim bent po porą medžiotojų į varymą. Tai kas jaunesni, kas gal norit pavaryti, varymų nebus daug, manau kokie 3. Licenzijuojame žvėrės, tai žinot, kad jau galim zuikelį šauti, jau atėjo laiks. Elnė, patelė, jauniklį, aišku, būt geriau jauniklis, kaip šnekėjom. Stirna, patelė, jauniklis, aišku, irgi jauniklis būtų geriau. Briedis lygiai taip pat, plėšrūnai, irgi turbūt žinot visi, saugumo technika. Pastatėm į priekį atgal, nei žingsnė, į šoną, į dešinę, į kairę galim pasivaikščioti ten po kelis metrus. Tai įsivaizduokit, kada visi lapai nenukritę, beveik. Tai susimojuokim, turėkim visi tokius dalykus kaip raištį ant galvos, kad matytume viens kitą. Nu ką, tiek turbūt. Prasideda praktinė medžioklės dalis. Visi dokumentai užpildyti, medžiotojai suregistruoti. Šios dienos medžioklės vadovas supažindino su medžioklės eiga, priminė saugos taisyklės, išvardino galimus medžioti žvėris, medžiotojai ištraukė numerius ir dabar, kaip lėmė skaičiai, tokia seka stoja linijoje, o varovai apeina kvartalą iš kitos pusės ir keldami triukšmą miške bando žvėris varyti link medžiotojų.
Naujai duris pravėrusi Volit parduotuvė kviečia pasinerti į naujų ir populiarių gamintojų siūlomą asortimentą. Patirkite tikros medžioklės jausmą iš naujo. Volit – ginklų ir medžioklės reikmenų profesionalas. Trumpai priminsiu, ką matėte pirmoje medžioklės dalyje. Medžiotojai išsirikiavo linijoje. Varovai, nuaidėjus rago garsams, pradėjo varymą. Buvo paleisti keli šūviai. Telefonu vienas medžiotojas pranešė, kad šovė į prabėgančią pro šalį stirną. Ji nekrito vietoje, nubėgo ir dingo iš akiračio. Kitas netoli stovėjęs medžiotojas irgi matė nubėgančią stirną. Pasibaigus varymui nuspręsta, kad reikia įsitikinti, jei žvėris sužeistas, reikia jį surasti. Keletas medžiotojų su varovais ir šunimis tęsė paiešką. Sustoja, pabėga, čia yra, žinai, nubėga. Bet pasižiūrėti reikia. Bet kaip tu pereisi dabar? Tai tilčiuks kažkur toliau yra. Nu, toliau biškai. Nu, sakau, kaip nereikia statyti bokštelį, dabar nei lipti ten, nei išlipti, nei įsivaizduoju, kaip kaskadininkai. Nu, arba kraną atsivežti. Medį pjau. Aš nelipčiau iš pinigus. Tu ateini, o tą pusę eini, ir ten tilčiuks bus per aną pusę pereisi. Tiek mašinas čia reikės pasimti. Nu tai ateisi, paskui čia mašinas jau gal. Tai atvešim pasimsi. Nu, gerai, tada aš einu. Nu, eikit čia ir tada. Bet tu pasižymėk, Vytai, pasižymėk kitą pusę, ką matytum, ką nors. Tai čia vis tiek ateisi, čia matos, tai kur stovėjai. Nu taip atrodo, žinok, pradėsi eiti, nesirgausi, kažką užsidėk, kokią smilgą užsilauž, da kažkokį. Arba iš antroj pusė. Žinai, kas merupė gal matysis išlaužta, nes ledai yra ant upės. Matysis gal kur išlaužta praeitą. Įsižymėk, ką nors. Anoj pusė, aną pusė pareisi, paskui ten pažiūrėsi. Vytai, intai bėgai, paskui biškai tą pusę likėja čia. Stirnos, kaip manyta sužeistos, paieška buvo nutraukta, nes šunys sekė pėdsakais, sugrįžo atgal. Vadinasi, stirna sveika ir gyva nubėgo į mišką. Medžioklė tęsiasi. Paliekame medžiotojus stovėti ten, kur jie stovi, o mes einame į miško gilumą. Tai dabar kartu su varovais. Ta prasme, nuo mažens pradėjai, ar kaip? Ne, prieš kelius, prieš 4-5 metus pradėjau varyti. Su 18 ir įsilaikiau bilietą. Šautuvo ne per seniausiai irgi nusipirkau. Ir kaip įspūdžiai? Neblogai, iš tikrųjų patinka. Nepatiktų neičiau. Ne. Tiesa. Opa! Kas tai? Opa! Ieškok. Opa! Ne vienas žvėrius nėra. Opa! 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 A kaip praeidavo? Aš pasižiūrėsiu, kaip susimaudysiu.
pailsisi buvo? O, dėkui. O kaip dabar ten atgal vėl praeit? Bet ir jau sakė, ilgai taikės tu. Nu, operatorius sako, taikės, sako, turbūt jaunas medžiotojas, sako. Nespės susigaudyti. Sako, taikės. Instinktyviai išėjo, labai greitai. Sustojus buvo, tai? Nu, jie pykčių sustoja. Į tą momentą pasišaudus, tai gulėjo čia ant padėtos. Bagažinį reikia atsirakinti. Stogą. Ai, tu ant atramos patogiai. Ne. Iš rankos šovi? Iš rankos. Ne, ten važiuoju. Taigi sakė, va, kairiai krūms, dešiniai ką būtų per tarpą. Donatai, tai gerai, ant kitą pusę pereiti nereikia. Per tokį žodį perlį. Ne, čia nepraeis niek. Reakcija čilo iš karto, ne? Čilo pamatė. Nu nepralipsim, einam į viską. Žiemą pirmą, antrą medžioklę žiemą jau prasidėjo. O, šunys. Jau, ten jau gera bus laimikį paėmė. Eina pažiūrėti. Eiti kairį. Opa, pa! Varom! Nu taip, garantuot 100%, kad vaikas, kad ne motina, motina pabėgo, tai Labai gerai. aš tą visiems sakau, kad nešaudykit motinį. Kitais metais atves vieną ar du, o mažiukas, tai mažiukas mažesnis gamtai nuostolis. Viskas, taip. Aš nenoriu tavęs prašyti. Nevarysiu. Reikia dalinti su juo tada. Apačioj. Po buferį. Gerai. Ant kablį paieškok. Nereikės atsukinėti. Vienoj pusė kilpa, kitoj pusė kablys. Gerai. Čia. Vien, du. Pasileidau viską. Palaukit, ateikit, yra, Ilyse, ateikit čia, kiek gali. Nuspėkit, nepaėmėm. Ir iš nugaros gali pasiekti.
Tai einam į priekį, va, to medžiotojai. Kiek žmogui? O, ačiū. Aukščiau tada. Prašyk, dar vieną varimą. Duok ranką. Dar vieną varimą prašyk. Žvėris koks. Duok ranką ištrauks. O, gerai, ačiū. Ačiū. Kitas žvėris. Vyra ir mane ištraukė, kad dar nuėjo. O, čia tai. Aš nebereikalą laukiau. Aš tavo tą baltą pūką. Kaip tik. Čia gražu. Bet čia ne Karalius. Dar vieną sek. O ta? Irgi. Irgi. Nu, bet kaip su to apkaišysi, ką daryti su to baltu pūku? Ištrauk. Tu labai mum gazdinai čia. Bet kad nežioplai šaudai, tai gerai. Dar sėkis tas, nu už taikos du šūvius. Jo. O kas krikštatėvis? Konkurencija. Ką? O kas krikštatėvis? Svarbiausia reikia. Su Mariu. Aš Buvo. Gražiai. Bėga, praleidau. Поехали. Ten dar neatėjo dar. Dar to nebuvo. Arba dvejinė, arba... Paskutinio ketvirto, taip vadinamo pagodos varymo metu, 4 medžiotojai sumedžiojo 4 briedžius, 3 pateles ir 1 jauniklį. Flangė stovėjęs medžiotojas to pačio varymo metu matė raguotą, brandaus amžiaus briedį patiną. Varominėse medžioklėse medžioti elnio ir briedžio patinus draudžiama. Šiuo atveju gal ir gerai. 4 vienos medžioklės metus medžioti briedžiai jau yra per daug. Tikrai nebereikėjo 5. O tam bazė yra kas? A bazė yra kas nors? Tai licenzijas pas mane yra, kam? Nu, visi licenzijas. A yra bazė kas? Rimai, mes važiuojame į bazę. Tai važiuokit iškelt reikės. Gerai viskas atėjo. Manau, medžioklė pavykus ir super pavykus. Ne kiekvieną kartą įbūn. Norėčiau pagerbti dabar tylos minutę tuos žvėrelius, ką mes taip gražiai juos įsirikiavom. Na ką norėčiau paskelbti, kas yra medžioklės karalius, tai turbūt nieks nepasiginčys, kad yra Stasys Narutavičius. Sumedžiojo briedį, stirną ir kiaunę. Sveikinu. Ačiū. Ką pasakykim, 3 kartą ačiū, man atrodo, patys savo, kas varėt, varovam. Ačiū! Ačiū! Dabar šūvių buvo daug. Norėčiau pakviesti, kas sumedžiojot kitus žvėriukus. Kas sumedžiojot lapės? Autoriai, kas sumedžiojot lapės? Abiem simkam. Čia gliukozės biški. Dėl ko? Išpau šiandien. Kas sumedžioja stirnas? Sveikinu. Bravo! Stasiuk, dakar. Nu, ačiū. Ačiū. Barsuką. Kas sumedžioja kiaunę? Dar kartą. Nu, ačiū. Už visus metus į priekį. Pasigirkit, kas sumedžiojat briedžius. Visi ateina čia. Dakar. Sveikinu. Sveikinu. Ačiū. Medaliai dėt. Ačiū. Į vėl Stasiuk. Tu geriau čia pastovėk. Kaip olimpinėse.
Nu ką, galvoju, kad galim skelbti medžioklę baigtą. Įsikalbėjom. Valio! Medžioklės vadai! Valio! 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 Aviena ilga! Ačiū. Šiandien tiek. Parodėme medžioklę iš visų joje dalyvavusių narių pozicijų. Buvome medžiotojais, varovais, stebėtojais. Lauksime jūsų komentarų, atsiliepimų. Tai galite padaryti pažiūrėję laidą internetinėje svetainėje arba Tauro Rago Facebook'o paskyroje. Laidą galite pažiūrėti ir LNK Go portale. Dėkoju žiūrėjusiems. Iki. Laidos rėmėjas Volit.